pergalė yra pergalė visada, kokia jinai bebūtų. Šita buvo stipresnė nei praeita, aišku. Nebuvo kitokios pusės. Pirmoji pusė atrodė, tarsi žaidžiam, nu, iš tikro, taip truputėlį, nu, kaip KMT. Nenoriu jo nuvertinti, bet šiek tiek toks tas, nu, nusiteikimas toks prastesnis nei tas jautėsi, nei LKL galbūt. Bet galbūt, aišku, ir pasikoregavom kai kurius dalykus, kur per daug leidom Klaipėdai, gal pirmoji pusė, taip sakyčiau. Nu, ir Janavičių paleidom, ir ten dar aibės tokių smulkmenų tokių. Tai manau, kad tie dalykai, aišku, padėjo ir tas pataikymas, na, natūralu, kai žymiai lengviau, kada tu įkvėpi to oro, kada tu laisvas pataikai, o kai tu laisvas nepataikai, kaip pirmoji pusė, sakykime, tai tikrai buvo sunku ten tą lanką padaužyti, bet galų galime ten kiečia 16 trajekų, tai neprastai, sakyčiau. Jolab, kad mes esam tą metančių ir pataikančių ir metikų komandą, tai galiu drąsiai tą akcentuoti ir tai va, tik tai aišku, nesmagu, kad Eimantas Stankevičius tą čiūrną ten tokioje lygioje vietoje šoko kitam ant kojos, taip be ryšio iš viso, tai va, čia neišprovokuoja, nu kaip čia, ne pervargimo ir ne kažkokių, tai va, tas nėra smagu, rotacija sumažėjo 9 žmonės, ką tik atidavėm 2 jaunuolius į nacionalinę lygą žaisti. Dėl ko, aišku, ir džiaugiamėms, bet matyti vieną reikės kažkaip bandyti gražintis jau, galvoti apie tai, nes tai nebus greitas gydymas. Dar apie rungtynės. Pirmą kelinį baigėt su viena, man atrodo, pražanga. Antrom irgi taip nedaug tų pražangų turbūt irgi akcentavot šitą antrąjį rungtynių. Be abejo, nu, tai toks pasyvumas gynyboje, ta prasme, toks požiūris į tas situacijas, kur nu, tiesiog nu, net nepatogu buvo už Hebra, kur tikrai ir patyrusių yra žaidėjų ir mes nepasidarom, nesustabdom greitų atakų ten. Ir tikrai nėra, ten nebuvo kažkokie tai uraganiniai žaidėjai, yra tikrai pas juos ir veteranų, kurie jie labiau gal žaidžia net pozicinį žaidimą, Klaipėdą. Ir tikrai teko apie tai kalbėti. Smagu, kad išgirsta, ar mes reaguojame. Tai tas svarbiausia yra. Blogai žaisti ir sužaisti, tai nėra pats blogiausias dalykas. Yra svarbu, kaip tu visada reaguoji. Po pralaimėjimo, po prastų, ten tam tikrų situacijų, tai gerai, komanda reaguojanti. Tai labai gera matyti tokią komandą. Pirmos rungtynės Citadelė KMT, šiame kitoks formatas, aišku, pagrindinis tikslas patekti ketvirtfinalį, bet ar keliat dar kažkokius uždavinius, sakykime, taip, tom 10, dabar jau likusiam 9 rungtynėm šitam turnyrui? Ne, tai sakykime taip, tai aišku, tikslas pakliūti tarp tų 4, jo lab ten vėliau jau nebėra, ar tu būsi pirmas, ar tu ketvirtas, pakliūti į tą ketvirtą, nes vis tiek bus tie patys burtų traukimai. Kas iš tikrųjų ir žavu, ir įdomu, ką tu gausi. Bet tam, kad pakliūti, tai nu, aš manau, kad lygiai taip pat, o 6 komandos, kaip visi kalba, tas LKL tikrai stiprus, tų rungtynių yra daug stiprių, taip kad na, kiekvienos rungtynės labai svarbios, gale gali labai pritrūkti ir nežinau, ir taškų skirtumo, ten aišku žaidėjai vat gale norėjo mesti dar, nes aš vis tiek sakau, nu jau plus 20 kažkaip gal jau čia šitoj vietoj, bet tai paskui pagalvojau, kad nu maža kas ten paskui gyvenime, kaip ten kas, tai gal ir, bet gal vis dėlto kartais garbingai pasielgti yra svarbiau, negu ten kokį ten įmesti dar 2 taškus, jo lab sakau, toks skirtumas, tai va, tai kiekvienos rungtynės svarbios, nes nežinai kaip apsisuks, varžovai visi, žiūrėkit, Mažeikiuose mes ten lupomėms su pratesimu ir visi kiti nusiteikia, niek šia niekam nedalint, šiemet bus na, labai įdomus čempionatas. Nuo to tik sunkiau treneriam daugiau žilų plaukų, bet aišku, ir įdomu. Saule, they play great on second half. I think everything it's clear. 64-31 with 24 points, 1-1. We didn't came on the second half. On the last 15 minutes, it was really big surprise for me. This approach that we had on the game, big surprise. But one more time, I would like to say congratulations for Saule. We need to see this game, to see what's wrong, and focus to the next game. Sveikinimai varžovams su puikia pergalė. Antrą pusę jie sužaidė labai gerai. Mes paskutinės 15 minučių
neparodėm gero charakterio rungtynėse. Man tai didelis surprizas, dar kartą sveikinimai varžovam su puikiamis rungtynėmis. Two different kind of halves of the game tonight. How could you describe what was the main things that didn't work in the second half as it worked in the first half? Second half, we didn't appear on the floor. So I can say a lot of things, but we were out mentally, physical, tactical, everything. No excuses, but really it was big. Shocked this picture. Galiu pasakyti, treneris buvo paklaustas, kuo labiausiai skyrės pirmoji rungtynių pusė nuo antrosios. Sakė, kad galėtų vardinti daugybę dalykų, bet jo komanda tiesiog nepasirodė aikštelė ir pralaimėjo visais įmanomais būdais. 20 minutes tonight for Matas Repšys. How could you describe his performance? We had some problems position 4 with Waterman, with Davis, that he had, we used him also as a 3, but he had also some fouls. He's practicing well. We are thinking to give him a chance to play on these cup games, but right now I think it's not important to focus on one player, but we need to see the total picture. Treneris buvo paklausęs apie Repšio pasirodymą rungtynėse. Jis atsakė, kad žaidėjas gerai atrodo treniruotėse, jis norėjo jam suteikti šansą. Visgi jis nenorėtų išskirti vieno žaidėjo ir labiau koncentruotis ties komandos pasirodymu. Of course, the main goal of this group phase of cup is to win, is to qualify for the quarterfinals, but do you have other goals, like for example, including younger players or other goals of this tournament? You know, from my experience, I know that we need to have goal only the next game, because if you think about the future, you are losing the present. So our main goal now is to see tomorrow, because tomorrow we'll practice to see the video, to see our mistakes, and try to have a totally, totally different picture for 40 minutes on the next game. Treneris sako, kad jo tikslas yra laimėti kiekvienas rungtynes ir nežiūrėti toliau į priekį. Rytoj laukia video peržiūra, treniruotė ir komanda stengsis pasiruošti kitoms rungtynėms.